Kaip klausau jūsų? Karočia dabar taip. Bet triukšmo ir niekas nenukentės. Duok man vieną žiedą. Supratau tuoj, tik prašau, nešau. Gerai, gerai. Prašau. Dėkui. O ką tu čia man duodi? Čia kai tikras briliantas, taip? Tai briliantas. Šitas žiedas gali kainuoti apie 20 tūkstančių kažkur. 28 tūkstančių. Tai ką tu man duodi, duok man kažkokį pigesnį, ką? Tu manai, kad Jolka patikės, kad aš tokį brangų sužadėtuvių žiedą jį nupirkau? Mastygviški žmogau. Supratau. Mudakas. Kištukos ten kažką paieškok. 300 litų. O, gerai. Dėkui, davai.